Valdas Rakutis. Sveikas gyvas, Alki. Labas. Labai ačiū, kad atvažiavai pas mumis į studiją. Ir aš, sveiki, gerbimi patronai. Ir visi kiti, kas mus mato. Aš pasakysiu taip, šį kartą. Aš visai, kai mes čia filmuojam su Audrium ar su Valdu, ir su kuo nors kitu, aš visai turiu problemų, nes aš filmuoju vienas. Ar kamera veikia, ar atsarginė kamera veikia, ar garsas eina, ar panašiai, ar panašiai. Ar klausimai tvarkoja. Bet dabar aš labai atsipalaidavęs, nes aš žinau, kad išgirsiu labai, labai įdomią istoriją. Ir ta istorija yra 21 metų birželio sukilimas. Ir aš labai mažai žinau apie tą, kaip ir dauguma mūsų. Ir aš tavęs praktiškai nepertraukiu, nes nebent tik tose vietose, kur aš jausiu, kad reik patikslimo ar paaiškimo. Tai klausom! 1941 metai yra toks šiaip negeras laikas, ne, va taip pajunti, pagalvoju, 41 jau taip susiraukiau, čia gero nieko labai nebus. Tai gal taip ir iš tikrųjų yra, nes kare iš vis nieko gero iš esmės nėra. Nu, labai pasistengus, gali kažką išvelgti, bet tai reikia labai pasistengti. Tai ir su tais 41 metais, nu, kai paskaitai tos tekstus, kai žmonės ten rašė, tai jie buvo labai nelaimingi. Jie buvo labai pikti, jie buvo labai apiplėšti, jų gyvenimas buvo visas sugriautas, viskas pakeista. Ta sovietizacija, baisus procesas, reiškia, 40 metais atima turtą, pasikeičia visuomenė padėtis, reiškia, tie, kas buvo. Nu, tai trėmimai, tai čia į pačią pabaigą, bet pats tas daiktas, tas palaipsninis, reiškia, ten, kas vyksta ten 40 metų, nežinau, rugsėjo mėnesį, net tokie nutarimai tokie. Šitą visą atimą atiduoda tam kaimynui kažkokiam, tai tavo ten būta, ne, ar įsikelia kažkokie neaiškų žmonės. Staiga viskas apsiverčia, reiškia, tai, kas tau buvo šventa, tampa nešventa. Tai tas laikotarpis nuo 40-41 metų, tie nepilni metai, jie yra labai nekokie metai. Aš specialiai studentam, kaip dėsčiau tą Lietuvos istorijos kursą, tai pasiskaičiau sovietinę knygutę apie sovietizaciją. Nu, kaip jie pristato. Tai net ir ten šlykščiai atrodo, reiškia, net iš to sovietinės knygutės. Nu, pagal per trumpą laiką šitokie dideli pasikeitimai ir, aišku, žmogui jie sukelia stresą, žiaurų stresą. O stresas sukelia analizę ir sekantis etapas kažką su to daro. Kažką reikia daryti. Mes negalim taip ramiai praryti mūsų gyvenimo pasikeitimo. Na ir dabar kaip kas elgiasi, reiškia. Ir va čia įvyksta mano nuomonė vienas labai svarbus dalykas. Iš esmės atsiskiria lietuvių ir žydų interesas. Iš esmės atsiskiria. Ir iki to laiko kiekvienas turėjo savo kursą. Lietuviai, reiškia, jie kūrė savo valstybę, nacionalinę, vystė lietuvių kultūrą, mokslo vystė, statė miestus, ne, nu, jie turėjo va, tokią aiškę viziją šitoje žemėje kažkaip įsikurti. Pasižiūrėjus, ką veikia lietuvių žydai, tai, nu, kaip ir dalyvauja visam tam gyvenime, reiškia, aktyviai dalyvauja, jų yra visur, jie veikia. Savanoriai buvo. Jo. Bet jeigu, pavyzdžiui, pasižiūrėjus į žydų skautų orientaciją, ką jie daro, jie ruošiasi išvaduoti Izraelį. Reiškia, visas didžiulis jų auklėjimo sistema, tuo Izraelis bus laisvas, mes jau judame tą kryptimį, reiškia, jau. Tai ką mes žinom kaip sionizmą. Kaip sionizmą, jo. Bet tas sionizmas, jis yra auklėjimas, jis yra pozityvus, iš esmės jis nėra negatyvus. Sionizmas ir yra pozityvus. Jo, tai jis yra toksai vat, judesys ir aš visą laiką sakau, pasižiūrėkime Izraelio valstybės kūrėjus ir kiek tarp jų buvo Lietuvos piliečių. Mhm. Kažin ar kas darė tokį tyrimą, bet pakankamai nemažai ir pakankamai svarbių žmonių. Tai jau tie atsiskyrė tokie farvateriai buvo labai aiškus. Bet su gyvenimas daug mažai ir 40 metais. Pamatė, ką daro vokiečiai Lenkijai ir iš viso ką išneka. Taigi žydai supranta, jeigu vokiečiai ateis į Lietuvą, tai jiems bus blogai. Tas visiškai supranta. Ar nepaisant to, kad tada nebuvo nei Facebook'o, nei panoramos, bet žydai tarpusavyje. Šnekėjo. Taip, šnekėjo. Jie ir tiesą sakant apie visokius kacetus dar gal nelabai kas iš vis žinojo, gal nelabai buvo koncentracijos stovykla. Jo, tai gal ten tas dalykas nebuvo iki galo aiškus, kad koncentracijos stovyklos yra, bet jos tokios kaip perauklimo, kaip darbo stovyklos, ta prasme, dar to pačio baisiausio šleifo nebuvo.